Labas vakaras, sveiki atvykę į Žemaitijos sostinę Telšius. Šiandieną Opibet lygoje mes turėsime galimybę stebėti 20-ojo turo rungtynes tarp Telšių Džiugo ir Vilniaus Riterių komandos. O čia tiesioginis smūgis. Tęsiasi žaidimas, Dombrauskis. Smūgis ir čia visai šalia vartų. Gerai, pakeltas kamuolys, Stanulevičius, Leonardo Ribeiro, iš karto prie jo prisistatė papildomas varžovas, smūgis, oi! Gali būti kažkas pavojingo. Filipavičius. Jeriomenko pagauna reikiamą greitį, perdavimas, smūgis, Marusičius. Būti ir kitų planų turi. Daugas Vyperevičius. Tie akcentai, kurie yra dėliojami jau treniruočių procese, tenka taip. Vienas taškas prieš Dainavą 3 smūgis. Gerai, žaidžia Leo Ribeiro. Pat smūgioja į vartus ir čia tenkas. Vienas nulis pergalė šventė tame mače Marijampolė Sūduva, Nasko Milevas. Smūgioja Bulgaras ir kamuolys vartose 1-0. Telšių Džiugas išsiveržė į priekį. Ir kas kitas, jeigu ne Nasko Milevas, komandos lyderis. Pagal įvarčius šiame sezone 7. Jeigu laimėtų Džiugas, tai būtų trečias rungtynės ir trečias kitoks rezultatas, kaip užsuktas. Andrius Lipskis, perdavimas pažemečio. Gražiai, Čemsis krūtinė nusimušė kamuolį, Leo Ribeiro vienas prieš vartininką ir čia gražu žiūrėti 2-0. Telšių Džiugas veržiasi į priekį, šėlsta dar kartas ir galiai. Ir nuotaikos Telšiuose, na, tikrai labai geros, kaip sužaidžia. Užtikrintai Leo Ribeiro permeta. Viskam standartinė situacijos, oi, čia kamuolys skersinį pataiko. Dievui langus ir viskas, Orestas Abramavičius sako, jog gana. Šiandieną futbolo Telšių Džiugas švenčia pergalę rezultatu 2-0 prieš Riterius.